Labas. Šiandien ir vėl kviečiu tave į virtualų šeimų sekmadienį Mo muziejuje. Žaisim žaidimus. Pasiruošęs? Šiandien žaisime su įvairiomis formomis. Pirmasis žaidimas yra toks. Išmoksime tris figūras. Beždžionė, dramblys ir palmė. Pabandykime pakartoti visi kartu. Beždžionė krapštosi galvą ir šoną. Dramblys su ilgu straubliu ir palmė su aukštai išskėstom šakom, lapais. Gerai, o dabar reiks daryti tai, ką aš sakysiu. Būnam palmės. Beždžionės. Drambliai. Palmė. Dramblys. Beždžionė. Dramblys. Beždžionė. Palmė. Palmė. Gerai, ir palmė. Dramblys. Ir beždžionė. Šaunuoliai. Tikiuosi, kad šaunuoliai. O dabar žaisim žaidimą, kuris labai tinka čia, muziejuje. Juk čia būna eksponuojami ne tik paveikslai, bet ir skulptūros. O žaidimas būtent ir vadinasi – skulptūros. Mums reikės draugo, poros. Vienas iš mūsų bus skulptorius, o kitas – molis. Skulptorius turės iš molio nulipdyti skulptūrą, o molis turės leistis būti valdomu. Aš pasikviesiu savo draugę Aušrą. Aš būsiu skulptorius, o Aušra bus molis. Gerai, ir dabar aš iš jos kažką nulipdysiu. Tarkim, sugalvau, kad nulipdysiu kovotoją. Karate. Jinai pati nieko nedaro, aš viską darau už ją. Gerai, ir šita skulptūra vadinasi Haya. O tada reikia apsikeisti. Tas, kas buvo skulptorius, tampa moliu, o kas buvo molis, tampa skulptoriumi. Gerai. Aš darau bėgiką. Bėgikas. Ačiū už kartu praleistą laiką. Iki kito sekmadienio.